Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertų siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera. Jau vasario 25 dieną Sportima arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas, radio centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas, radio centras. Nuobodu tu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertų siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera. Jau vasario 25 dieną Sportima arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas, radio centras. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Thank you.
Futbolo radijas Radio Centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruleki. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labadiena, gerbiami žiūrovai. Mes ir vėl Kauno sporto halė, kur šiandien svarbiausios LFF futsal taurės turnyro rungtynės, kuriuose paaiškės šių metų LFF taurės savininkas ir finale susitinka Kauno Žalgiris bei Vilkaviškio Bruklinas. Na, iš kart pasakysiu, kad kaip ir tikėtasi, prieš rungtynes situacija nepasikeitė, kalbant apie tribunas. Prieš kelias minutes paklausė pranešėjas salės, kas serga už Kauno Žalgirį ir kas už Vilkaviškio Brukliną. Tai čia galėčiau pasakyti bokso terminų. Ryški persvara, bent pagal garsą, yra vilkaviškiečių pusėje. Na, bet aišku, aikštėje greičiausia tokios persvaros nebus, netgi atviršiai Kauno Žalgiris jau laikomi ir teisėtai laikomi rungtynių favoritais. Vakar teko dirbti abiejose pusfinaliuose. Pusfinaliai irgi buvo gana skirtingi. Vilkaviškio Bruklinas sunkiai tokiuose klampiuose rungtynėse, neatsakyčiau, nebūdingose savo rungtynėse, bet visgi galų gale išplėšė pergalę prieš Radviliškio ekipą. Tuo tarpu Kauno Žalgiriui daug pastangų, na, bent išoriškai žiūrint, gal ir nereikėjo, ir tai kalba rezultatas. 11-1 antrasis pusfinalis baigėsi, Kauno Žalgiris įveikė VGTU Vilkus, na, bet be to, dar po rungtynių kalbėjomės su abiejų komandų, na, su keturių komandų atstovais ir Deividas Reimeris, Kauno Žalgirio žaidėjas, pastebėjo, kad paklausus apie rytoj laukiantį finalą, jisai išreiškė tokią mintį, kad vis tik tai Kauno Žalgiris turėjo daugiau rotacijos, daugiau galimybių, o Bruklinas žaidė, na, turėjo mažiau tos rotacijos ir Deividas nurodė, kad tai galėtų būti vienas iš veiksnių įtakojančių šios dienos rungtynės. Kita vertus, Bruklinas ir nukraujavo. Po vakar dienos rungtynių neteko dviejų žaidėjų, mano žiniomis. Andersenas negali žaisti dėl kortelių. Vakar gavo geltoną kortelę, antrą geltoną. Ir irgi svarbi netektis, Ignas Raštutis gavo traumą. Mačiau, jis yra įtrauktas į protokolą, bet šlupčioja ir vargu, ar Igną šiandien aikštėje pamatysim, bet jau rungtynės prasidėjo ir tie žaidėjai, kurie yra aikštėje, aišku, padarys viską, kad jų atstovama komanda laimėtų šį trofėjų. Pradėsiu dabar apie startinės sudėtis, pradėsiu nuo Kauno Žalgirio vartos antrasis numeris Jordanas, bet įdomu pažymėti, kad koks geras perdamas smūgis, kamuolys lekia virš vartų, toks efektingas perdamas kulniuku ir Vinicius Carvalho pabandė pasiekti įvartį, šį kartą smūgis buvo netikslus. Taigi abiejų komandų vartininkai, tiek Jordanas, tiek Titas Vitkauskas, vilki marškinėlius pažymėtus antrais numeriais. Septintasis numeris Vinicius Carvalho, neseniai ką tik bandė smūgiuoti į vartus. Aštuntasis Albertas Voskunovičius, devintasis komandos kapitonas Justinas Zagurskas ir devynioliktasis Vitinio. Tokiu penketuku pradeda rungtynes Kauno Žalgiris. Priminsiu, kad vyriausiasis treneris yra Dentinio. Tuo tarpu Mindaugas Grigalevičius, Vilkaviškio Bruklino vyriausiasis treneris, buvo priverstas šiek tiek koreguoti įprastą startinį penketuką, kadangi įprastai su trim legionieriais pradėdavo, dabar Andersono žaisti negali, taigi šiandien Vilkaviškio Bruklinas startavo tokia sudėtim. Antrasis numeris Titas Vitkauskas vartuose, aštuntasis komandos kapitonas Gintaras Čibirka, devintasis Rodrigo, vienuoliktasis Gustavo, buvo legionieriai iš Brazilijos ir 44-asis Rokas Gudelis.
Kol kas gana atsargi pradžia, ypač iš Vilkaviškio Bruklino pusės. Kauno Žalgiris jau kelis kartus pabandė pasižymėti ir dabar koks smūgis, dar vienas smūgis bravo Titui Vitkauskui, ypač už tą reakciją į pirmąjį Justino Zagursko tokį šūvį iš gana patogios situacijos. Na, Kauno Žalgiris išlieka ištikimas savo žaidimo stilium, iš karto kova dėl iniciatyvos. Aukštas spaudimas ir Vilkaviškio Bruklinui kol kas sunkiai sunku ką nors sukurti varžovų aikštės pusė. Juolab, kad Kauno Žalgiriečiai iškart bando primesti ir aukštą žaidimo tempą. Jordanas į priekį, ten Vitinio atrodė, kad jau susitvarkė su jį dengusiu Roku Gudeliu, bet Rokas viena vertus išliko kovoje, kitas dalykas Vitinio irgi jau paskutiniam atakos momente paskubėjo. Vitinio. Vinicius Karvalio, Voskunovičius. Vienas prieš Roką Gudelį, Albertas Voskunovičius. Na, oi, koks perdavimas. Na ir kol kas Titas Vitkauskas be abejo vienas iš geriausių aikštėje. Puikiai dabar atliko perdavimą Voskunovičius ir Vitinio smūgiavo net ne nuo baudos aikštelės linijos, o jau iš pačios baudos aikštelės. Čia kamuolys nuo Bruklino legionieriaus Gustavo išrėdėjo už aikštės ribų. Ir dar viena Kauno Žalgirio ataka. Puikiai dabar sužaidžia Gintaras Čibirka. Tiesa, įveikti Justino Zagursko gynybos nepavyko. Čia jau Justinas bandė taip techniškai nestipriai apgaulingai pasiūsti kamuolį į vartus, bet kamuolys ir praradėjo šalia vartų, kita vertus ir Titas Vitkauskas buvo pasiruošęs. Čia gerai, dabar praleistas kamuolys Davidas Karpavičius. Nėra, galima žaisti toliau. Zagurskas. Vitinio. Zagurskas. Žaidžia senelę su Vitinio. Voskunovičius bus perdamas ir smūgis ir vėl puikus Tito Vitkausko žaidimas. Na, bravo jam, matome jį stambiu planu. Kol kas kaip liūtas kaunasi su atskriejančiais kamuoliais ir tai yra, galima sakyti, jo žvaigždžių valanda. Aišku, dar praėjo tik tai, na, beveik 4 minutės praėjo. Šiek tiek daugiau nei 4. Ir matėme jau kelis tikrai rimtus momentus prie Bruklino vartų. Čia štai kaip randa kelią kamuolys į vartus Vitinio. Na, atrodė, kad jau momentas praleistas, bet Vitinio kovojo iki galo ir tokiu gražiu smūgiu sukosi pro kairę pusę. Ten Benas Buzevičius mėgino sutrukdyti Vitinio, bet to padaryti nepavyko. Kauno Žalgiris muša pirmą įvartį finale. Benas Buzevičius pasirodė aikštėje Vilkaviškio ekipoje. Deividas Karpavičius taip pat, Rodrigo ir Gustavo Likė. Tuo tarpu Kauno Žalgirio gretose irgi yra nauji veidai. Deividas Reimaris 15-asis numeris, Lukas Sendžikas 11-asis. Tomas Bučima 6-asis ir berods likęs yra 7-asis, Vinicius Karvalio. Na, aišku, ir vartininkai. Abudu vietoj. Sendžikas. Netikslus perdimas ten ne į tą vietą bėgo Vinicius Karvalio. 13-asis numeris Mindaugas Kasparas dabar Bruklino ekipoje. Keičia jisai vieną iš legionierių, Rodrigo. Dabar 4 minutės praėjo.
1-0. Kauno Žalgiris pirmąja, vienintelio įvarčio autorius Vitinio. Ten matėme, kad Deividą Reimarį taip prižiūrėjo ir netgi su kontaktu dengė Gustavo. O čia dar vienas iššūkis ir kol kas negaliu pasakyti, kad visą laik, bet gan dažnai randa kelią tie perdimai. Čia pavojinga situacija ir 1-1. 1-1 įvartį muša Audrius Broka. Aštri kontrataka ir Bruklinas lygina rezultatą. Žiūrime epizodo pakartojimą. Na, čia gerai sužaista tokia ilga sienelė ir Audrius Brokas tiksliu smūgiu į kairį apatinį nuo vartininko kampą lygina rezultatą. Na, progų turėjo daugiau Kauno Žalgiris, bet rezultatas yra 1-1 ir aišku, girdite, kaip reagavo čia Kauno sporto halės tribūnos, bet dabar perimtas kamuolys Reimarės perdavimas. Titas Vitkauskas ataka tęsiasi ir apsigina Bruklinas. Ir atrodo, kad taip, pajudėjo vartai. Pajudėjo vartai, na, iškart po išlyginamo įvarčio praėjus 14 sekundžių vėl Kauno Žalgiris turėjo gerą galimybę, iššoko ten Reimaris Vaskunovičius, bet nelengvai, tačiau Bruklinas apsigynė. Deividas Reimaris užima vietą panašiai kaip Vitinio. Tam kitam ketvertė, tai panašią rolę atlieka Deividas Reimaris šiame aikštės žaidėjo ketvertė. Įsitaiso, na, baudos aikštelės, prie baudos aikštelės linijos arba netgi joje ir Vitinio Reimaris puikiai blokuoja kamuolį, puikiai priima. Ir jeigu jau priima, tuomet gali laukti, varžovai gali laukti netikėtumų. Dabar išleidžia kamuolį Kauno Žalgiriečiai už šoninės linijos. 1-1. Aišku, kalbant apie intrigą, tai kuo ilgiau rezultatas bus na, toks, koks yra dabar, arba kuo ilgiau bus nedidelis skirtumas tarp komandų, tuo ilgiau ta intriga ir gyvos. Tomas Bučma dabar pabandė netikėtai varžoms atsidurti baudos aikšteliai. Ten jam pavyko netgi prasmugiuoti, tačiau į vartus pataikyti jau ne. Na, kol kas, taip, sakykime, kiekybė atakų rezultate neatsispindi. Bet aišku, jeigu Kauno Žalgiris ir toliau tokiu tempu sukurs progas, vėl 2-1, bet puikiai dabar sužaidžia Rodrigo. Lukas Endžikas metys į kamuolį į dešinę ir galbūt kažkiek palengvino užduotį besiginančiam Rodrigo. Jordanas. Na, jau nekartą esu komentaras Kauno Žalgirio rungtynės vartininkas, kuris labai mėgsta žaisti kojomis, gerai žaidžia kojomis, na ir iš esmės, kai Jordanas aikštėje, Kauno Žalgirio netgi atakuojantis potencialas sustiprėja. Čia dabar perdimas komandos kapitonui, Gintarui Čibirkai. Zagurskas aikštėje. Zagurskas, Vitinio, Voskunovičius ir Vinicius Karvalio. Ketvirtas. O. Gustavo. Na, tokio elementų, kur dažnai galima matyti rankinio rungtynėse atsistumimai rankomis, esu matęs ne vieną ir ne visada švilpia teisėjai. Šį kartą, aišku, ir pats Voskunovičius atsidūrė ant grindų ir tas stumimas buvo toks akivaizdus, bet šitoje vietoje vėlgi dar ta riba tarp pražangos ir nepražangos, ir kaip teisėjai traktuoja, yra kartais tokia labai plona, na, bet čia nuėjo teisėjų švilpukas ir dabar baudos smūgis. Smūgis ir vėl Titas Vitkauskas.
Na, atrodė, kad jau Vitinio nieko nelieka, tik tai pasiūst kamuolį iš, net ne iš metro, iš keliolikos centimetrų į vartus, bet Titas Vitkauskas to neleidžia, o čia dar ir netikslus perdimas. Ir kol kas, sakyčiau, na, liūto dalis tame, kad rezultatas yra 1-1 ir yra Vilkaiškio Bruklino vartų sargo. Čia dabar pražanga išprovokavo Gustavo. Gustavo prasižengė pats, bet dabar išprovokavo kito Brazilo, tik kitoj komandoj esančio Vinicijaus Karvalio pražanga. Tiesa, Bruklinas su kamuliu buvo nelabai daug. Dentinio matome savo ekranuose. Kol kas dar gana šaltakraujiškai vadovas viškiams, tačiau tas vienas-vienas vėlgi, kai turi daug progų, ir jų neįmuši, po to kiekviena tokia klaidelė gali kainuoti labai brangiai. Gustavo. Na, spėja kištelti koją ir greitos atakos surengti Kauno Žalgiriui nepavyko. Tenka atakuoti pozicijas. Kai Vitinio, dabar jau Gintaras Čibirka turi gintis, bet tą daro puikiai. Aišku, Titas Vitkauskas nenori rizikuoti, kamuolį siunčia už aikštės ribų, na, bet dabar na, tiesiog klasika ir pamoka, kaip gintis prieš Vitinio esant jam baudos aikštelį. Ir tą pademonstravo Vilkaiškio Bruklino kapitonas, o čia smūgis į vartus, Karvalio, Vinicijus Karvalio. Na, tie perdavimai tokie labai pavojingi, kuomet kamuolys siunčiamas netoli baudos aikštelės, dažnai sienelė ir 2-1. 2-1 Vinicijos Karvalio. Linkėjimai turbūt transliacijos žiūrovams, širdelė galbūt ir artimiesiams. Na, vienu lietimu smūgis nestabdant kamulio ir šį kartą Titas Vitkauskas bejėgis, kuo nors padėti savo komandai 2-1. Gustavo. Vitinio dabar gerai spaudžia. Gustavo demonstruoja savo nepasitenkimą, bet dabar nelabai ką gali priekaištauti ir komandos draugams. Tiesiog Gustavo pats save na, į tokią situaciją nustumė, kad nelabai ką ir daryti liko. Uskunovičius žaidinė kamuolį. Na, bet Kauno Žalgirio, aišku, yra viena iš stiprių. Dar viena situacija ir Vinicijos Karvalio smūgiuoja į virpstą, o atšokus į kamuolį gaudo Titas Vitkauskas. Na, bet praeina tie perdavimai ir labai daug problemų Bruklinas. Ypač, na, matote patys, čia dabar keli centimetrai, ko gero, skiria Kauno Žalgirį nuo dar vieno įvarčio. Daug problemų Bruklinas turi gynyboje ir nors ir tik 2-1, bet Vilkaviškio ekipa gelbė labai sėkmingas vartininko žaidimas. Kita vertus, Bruklinas turbūt praktiškai tą vieną galimybę turėjo, bet jie išnaudojo puikiai, taip kad efektyvumu kol kas Vilkaviškiečiai savo varžovus veikia. Vitinio ir Vinicijus Karvalio bėga pailsėti, tuo tarpu Bruklino žaidėjai dabar turi įvesti kamuolį. Na, Gustavo atrodo kaip ir vakar, jeigu neklystų, vakar jisai ilsėjosi keliolika, gal keliasdešimt sekundžių, manau, kad mažiau nei minutę. Na ir dvi rungtynės, dvi dienos pailiui tokiu tempu, ypač kai antras žaidė su Kauno Žalgiriu, kur daug jėgų tenka atiduoti gynybai. Nėra lengvas išbandymas. Ta turbūt ir turėjo omeny Deividas Reimeris, matote dabar jį savo ekranuose. Kalbėdamas apie skirtingas rotacijas pusfinalio dalyvių. Benas Buzevičius. Karpavičius. Norėjo prasmugiuoti iš po Tomo Bučmos kojų, tačiau Tomas spėjo blokuoti smūgį. Kampinis.
Atmestas kamuolys, Gustavo ten smūgiavo. Ne taip patogiai, kad būtų galima smūgiuoti vienu lietimu. Teko legionieriui iš Brazilijos pasitaisyti kamuolį. Nu, kai pasitaisai, tai aišku, kad prarandi dalį sekundės ir varžovams yra lengviau uždengti ar blokuoti smūgį. Tačiau štai toks bandymas ir nėra blogas. Beno Buzevičiaus. Vos vos paristas kamuolys pažemė ir ten Deividas Karpavičius taip pat laukė savo šanso, bet dabar aplodismentai turbūt turi būti ir Jordanui. Gustavo mėgsta žaisti vienas prieš vieną, bet tai žino Kauno Žalgiris, nepaisant to Gustavo išprovokuoja dar vieną pražangą ir jeigu dabar neklysta mūsų toks neoficialus protokolas, trečioji Kauno Žalgirio pražanga. Likus 10 minučių 51 sekundė iki pertraukos. 5 pražangos, jeigu surinks 5 už kiekvieną sekančią kelnio metu bus buvo 10 metrų baudinys. Dabar Gustavo prasiveržimas efektingas, kurį nutraukė Jordanas. Iššokęs prieš legionierių iš Vilkaviškio, tuo tarpu rodo, kad reikia keisti bent laikinai Gustavo. Jam, aišku, bus suteikta medicinė pagalba. Tikrai dar nereikia kviesti greitosios medicinos pagalbos tarnybos medikų. Jie čia yra, bet berods Kauno Žalgirio kineziterapeutė. Manau, kad pagelbės. Prieina ten ir Vitinio prie Gustavo, nors ir važovų komandai žaidžia, bet abu tautiečiai. Teisėjų tas nepatinka. Gražina Vitinio į vietą, bet teisėjo šios dienos rungtynėse teisėjų brigada, kurią sudaro Dominikas Norkus iš Kauno, Mantas Pomeckis iš Panevėžio, kiek nedaug trūko, kad pasiektų kamuolį vėl Deividas Karpavičius, na, vėl Beno Buzevičiaus smūgis perdamas per brūkšnelį galima sakyti ir labai panaši kombinacija, Audrius Brokas šiek tiek atrita ir labai nedaug trūko, kad Deividas Karpavičius pasiektų kamuolį, jeigu jis būtų tai padaręs, nebijoju, kad rezultatas vėl taptų lygus. Dar viena standartinė situacija, kampinis prie Kauno Žalgirio vartų. Audrius Brokas, kol kas sėkmingai įžaidinė tą standartinę situaciją. Čia Benas Buzevičius krenta, bet jeigu krenti, tai reikia pasiekti kamulį, nes iš esmės, jeigu varžovai išlaiko kamulį savo kontrolėje, tuomet jau krita žaidėjas negali padėti saviškiams. Dabar tas pats Benas Buzevičius prasižengė prieš Tomą Bučmą. Šiek tiek apsilygina pražangų skaičius. 2 kartus prasižengęs Bruklinas, 3 kartus Kauno Žalgiris. Ir Kauno Žalgirio ataka, Albertas Vaskunovičius, Deividas Reimaris, Lukas Sendžikas ir Tomas Bučma. Dabar Vaskunovičius šiame ketverte lieka irgi. Dabar vakar matėm, kad dviem netgi daugiau ketvertų žaidė Kauno Žalgiris, bet vakar buvo kitas varžovas ir vakar buvo kitas rezultatas. Čia per daug rizikuoti nelinkęs yra Dentinio, o Rodrigo gauna dar ir pastabų nuo Manto Pomeckio. Vaskunovičius, Bučma, Sendžikas. Žaidžia gerai, Lukas vienas prieš vieną, galingas smūgis, bet vėl Titas Vitkauskas. Na, žiūrėkim, kaip čia pabėgo nuo Rodrigo, labai toks geras užsikirtimas į kairę ir Titas Vitkauskas yra priverstas atremti dar vieną galingą Kauno Žalgirio žaidėjų smūgį. Mes matome Gustavą savo ekranuose. Na, daug mėgsta Gustavo žaisti vienas prieš vieną, nieko nuostabaus, kad daug būna ir kontakto.
Ir vakar matėme kelis kartus, Gustavo prašė medicinės pagalbos, tas pats nutiko ir šiandien. Daugiau nei pusė pirmo kėlinio jau praėjo, 1-2 kol kas. Kol kas, nepaisant akivaizdžios, sakykime, persvaros, kurią turi Kauno Žalgiris sukurdamas aštrius momentus, rezultatas netoks ir blogas Bruklinui, dabar Titas Vitkauskas šiek tiek ir nukenčia nuo, vėl nuo stipraus smūgio. Šį kartą gal ne iš arti, bet iš vidutinio nuotolio, bet viskas atrodo gerai. Na, taip susidaro toks įspūdis, kad dauguma atveju Lietuviai yra kantresni nei legionieriai ir netgi po tokio epizodo aš net nebijoju, kad oi, koks smūgis į virpsta, o čia bauda. Bauda nesusilaikė, pasikarščiavo Deividas Reimaris ir gali būti, taip, geltona kortelė dar jam. Čia labai galingas smūgis iš toli ir vėl virpsas gelbsti. O Bruklino vartus, ne pirmą kartą, o nukentėjo Rodrigo 4 pražangas, turi Kauno Žalgiris. Rezultatas, priminsiu, 2-1. Prašoka dabar Kauno Žalgirietis, Rodrigo atrodo galėjo apvesti ir antrą žaidėją, tačiau kitos nuomonės buvo Lukas Endžikas. Dabar jis su kamuliu. Toks tolimas perdimas, galbūt ir nesuprato vienas kito Kauno Žalgiriečiai, kita vertus. Kartais būna tokių situacijų, kuomet spaudžia tave žaidėjas, yra paprasčiau kamulį pasiųsti toli į priekį. Bent jau neprarasi į savo aikštės pusę. Gudelis. Netiksliai. Link Rodrigo. Dabar aikštėje Rokas Gudelis, Audrius Brokas, Rodrigo ir Gintaras Čibirka. Priminsiu, Gintaras Čibirka yra Bruklino komandos kapitonas. Ilgametis tiek Bruklino, tiek kitų šio krašto komandų žaidėjas, lyderis, na, žmogus, visų pirma, pavadinčiau taip, turintis didelį autoritetą. Nepaisant to, kad ilgametis, labai ir labai perspektyvos. Titas Vitkauskas. Link Gintaro Čibirkos! Ajajaj, kiek nedaug, net nebejoju, kad jeigu būtų kamuolys patogiau atliekęs prie Gintaro, būtume išvydę kažką ypatingo, o čia koks smūgis ir pramuša Deividas Reimaris. Labai galingas šuvis, džiaugiasi ir pats tuo šuviu ir aišku, Titui Vitkauskui čia turbūt mažiausia. Priekaištų, na, bandė ten kristi po kojomis Audrius Brokas, tačiau itin tikslus, itin stiprus smūgis leidžia kiek lengviau kvėptelti Kauno Žalgiriečiams. Rezultatas tampa 3-1. Galingai smūgiavo Deividas Reimaris, beje, vakar dienos rungtynėse Deividas Reimaris pelnė 3 įvarčius ir Vinicius Carvalho. Kol kas šiandieną jie irgi pasižymėjo būti tiesa po vieną kartą. Aštuonios minutės 20 sekundžių liko žaisti pirmame kelnie, 1-3. Vitinio Vinicius Carvalho, Deividas Reimaris pasižymėjo Kauno Žalgirio gretose, Audrius Brokas Vilkaviškio Bruklino. Vinicius Carvalho. Na, irgi vienas svarbiausių žaidėjų ir minutės per traukėlę, kurios prašo Kauno Žalgirio trenerių štabas. Dažnai matome, kad šį taktinį veiksmą taiko Kauno Žalgiris. Na, komandos ilsisi šiek tiek leisiu pailsėti ir savo. Thank you.
Matėt, įspūdingiausius momentus, na gal ne įspūdingiausius, bet tuos momentus, kurie baigėsi rezultatyviai, bet tiesą sakant, reikia pasakyti, kad ir įvarčiai mušti labai tokie, na, gražus ir įvairūs. Matėme ir galingų smūgių, matėme ir tokių smūgių, kur, sakykime, iš labai sunkios situacijos. Ir kol kas tas rezultatas, kurį matome švieslentėje, ko gero, atitinka tai, kas vyksta aikštėje. Aišku, kita vertus dar reikia neužmiršti, kad visgi ir konstatuoti, kad Titas Vitkauskas, ginantis Bruklino vartus, darbo turėjo kur kas daugiau nei kad Kauno Žalgirio vartininkas Jordanas. Albertas Vaskunovičius, Justinas Zagurskas, Vitinio ir Vinicius Karvalio. O čia dar viena pražanga prieš Albertą Vaskunovičių, trečia. Pirmajame kelnie Bruklino ekipai. Priminsiu, Kauno Žalgiris turi 4. 7,5 minutės liko žaisti. Nu, Jordanas lieka ištikimas sau. Ne vieną kartą matėme, kad jis žaidžia kaip aikštės žaidėjas. Ta daro ir dabar. Na, galbūt šiokia tokia rizika, tačiau norint tą varžovų riziką išnaudoti, Bruklinui reikia perimti kamuolį, o kamuolį valdo puikiai Kauno Žalgirio žaidėjai. Matau Bruklino gretose aikštėje 10 numeris Artūras Pečiulis. Pečiulis, Buzevičius, Rodrigo ir Karpavičius aikštėje ir Titas Vitkauskas vartose. Štai, atrodo, buvo galimybė perimti kamulio, bet galbūt to Benas Buzevičius net ir pats nesitikėjo. Tuo tarpu toks žaidimas, valdant kamuolį, čia Deividas Karpavičius šiek tiek suabejojo ir kamuolys prarastas, bet ten puikiai Rodrigo žaidžia gynyboje. Bet vėl, Bruklinas su kamuoliu būna kelias sekundės, o po to jau vilkaiškiečiam tenka gintis į Artūrą Pečiulį, pataiko Justino Zagursko smūgiotas kamuolys. Vinicius. Vitinio. Vaskunovičius. Vėl Vitinio. Ir štai toks Zagursko bandymas kulniuku. Kamuolys nuo Bruklino žaidėjo palieka aikštę. Dar vienas galingas smūgis, Vitkauskas jį atremė, antrasis bandymas, kurį bando atlikti Justinas Zagurskas. Netikslus, na, Justinas šiandien irgi pakankamai aktyvus. Oi, kaip prašoka dabar Kauno Žalgirio žaidėjai ir Rokas Gudelis, na, viską darė puikiai. Tiesa, dabar matau jau šlupčiodamas grįžta į gynybą. Viską darė puikiai, daugiau iš tos situacijos nelabai ką ir galėjai padaryti, bet vargais negalais Kauno Žalgiris apsigynė, bet štai ką reiškia, kai kuomet prašoki pro žaidė. Šį kartą tai padarė Kauno Žalgirio, vienas iš futbolininkų. Na, tiesą sakant, dabar jau reikia gintis Bruklinui. Apsigina Rodrigo nuo Alberto Vaskunovičiaus, kamuolys palieka aikštę. Keitimas Kauno Žalgirio ekipoje, keitimai. Deividas Reimaris, Lukas Sendžikas vėl aikštėje. Kaip ir Tomas Bučma bei Vinicius Karvalis, perimtas kamuolys, 2-1, Reimaris šalia vartų. Dabar Vinicius, na, vėlgi, nebuvo ten ideali ir jo pozicija, kad atiduot kamuolį, dar kartą prarastas kamuolys, negalima tai to daryti, nerekomenduojama to daryti, ypač savo aikštės pusėje. Matėme susirūpinimus į Tito
Vitkausko veidą. Turbūt, kai daugiau nei pusę kėlinio esi priversas atremti tokių smūgių. Oi, kaip prašoka dar vienas žaidėjas, šį kartą komandos kapitonas Gintaras Čibirka. Na ir Tomas Bučma atsidūrė vienas prieš vartininką, tik šioje situacijoje turbūt Tomui pritrūko tokio polėjo įgūdžių. Ir tėtas Vitkauskas atrėmė smūgį, beje, nebuvo gal nors labai gera pozicija, bet nebuvo gal sunkiausias epizodas Titui Vitkauskui. 4.35 liko žaisti pirmajame kelnėje, 1-3. Čibirka. Rokas Gudelis, Mindaugas Kasparas, Gintaras Čibirka ir Gustavo dabar jau aikštėje po ilgesnės pertraukos. Na, buvo gavęs traumelę ir dar ko gero pabandė pasaugot vieną iš savo lyderių. Labai atviras perdėmas. Ir nuo Luko Sendžiko. Kamuolys paliko aikštę. O tai reiškia, kad standartinė situacija ir yra Gustavo, yra Benas Buzevičius. Matėme jau kelis metus, kaip Benas Buzevičius atlieka tokį perdimą smūgį, bet dabar šiam įvykių posūkį buvo pasiruošę. Kauno žalgiriečiai. Čibirka. Buzevičius. Vėl Benas Buzevičius. Na, labai nelengva prižaisti prieš tokį aukštą spaudimą. O Gintaras Čibirka lyg ir buvo pabėgęs nuo Davido Reimario, tačiau nei smūgiuoti, nei atlikti perdavimo Gintarui varžovas neleidžia. Kita vertus, dar ir kamuolys atrodo atsimuša į Vilkaviškio Bruklino kapitono koją ir palieka aikštės ribas. Taip, kad ir su kamuoliu lieka Kauno žalgiriečiai. Na, žiūrint iš tokių strateginių pozicijų, tai Kauno Žalgiriui turbūt svarbiausia per likusias 3,5 minutės, šiek tiek mažiau dar negi laiko, nepraleisti nei vieno įvarčio. O jeigu pavyks įmušti, tai yra aišku, tai būtų dar geriau. 2-8 numeriai. Voskunovičius prieš Čibirką. Reimaris. Voskunovičius. Reimaris prašo kamuolį, bet prie jo prišoka Mindaugas Kasparas. Perimtas kamuolys, smūgis į vartus Jordanas. Šį kartą smūgis tiesiai į Kauno Žalgirio vartininką. Nereikėjo ten didelių stebuklų jam demonstruoti. O Mindaugas Grigaliavičius, matau, turbūt prašys minutės pertraukėlės, kuomet tai bus galima daryti. Dabar Vitinio iš pokojų kamuolį išridena Mindaugas Kasparas. Kada galės Bruklinas tą minutę imti, tuomet, kuomet jų kamuolys bus ir išėjęs už aikštės ribų. Čia susiduria. Na, jautrią vietą gavo Vitinė, bet vėlgi čia nebuvo tyčinio veiksmo. Mindaugas Kasparas atsiprašo. Kartais taip tenka susidurti. Ir štai toks įžaidimas. Nukreipė dėmesį Lukas Sendžikas kirzdamas prie pirmo virpsto, o smūgį pagal šios idėjos sumanymą turėjo atlikti Lukas Sendžikas. Nedaug trūko, kad būtų jam pavykę. Dabar kampinis iš kito kampo. Bučma. Vitinio prašoko Mindaugą Kasparą ir pražanga, ketvirtoji pražanga. Pražangų skaičiumi komandos susilygina. Tuo tarpu aišku, situacija yra palanki Kauno Žalgiriui. Pirmauji ir dar gauni tokią
to gauni baudą, kur gali ir tiesiai pramuš, gali bandyti ir įžaisti kamuolį, gali bandyti kažkokį tai derinį, kuris sugalvotas treniruotėse. Oskunovičius ir Zagurskas. Zagursko, štai toks derinys vis tik tai buvo. Vitinio atšoko. Tokia trumpa sienelė ir Justino Zagursko bandymas, o čia paleido. Paleido Zagurską Bruklino žaidėjai ir šį kartą sėkmė bei Titas Vitkauskas neleidžia Kauno Žalgiriui didint savo pranašumą. Na, jeigu tokiais atvejais, jeigu taip įkertantį žaidėją paleidinėsi, tai gero nelauk. Keičiasi vietom Vitinijos Ksendžikas ir įvartis. Įvartis po gerai išmoktų naujų namų darbų. Galiu tai pasakyti, Lukas Ksendžikas dar pademonstruoja tą savo veiksmą, po kurio pasiuntė kamuolį į vartus. Na, bet pasižiūrim. Aišku, čia iš arti matom, bet tie judesiai, tie manevrai supainio šiek tiek Bruklino gynėjus ir Lukas Ksendžikas muša ketvirtą įvartį, o tik dabar atsiranda proga Mindaugui Grigalevičiui prašyti minutės pertraukėlės. Na ir Bruklinas dar bandys kažką sukurti šiame kelinėje. O, rungtynių pranšėjas. Tiesiog primin, kad ketvirtą įvartį įmušė Lukas Ksendžikas. Na, čia dar prieš tai buvo epizodas, kuomet tas Vitkauskas puikiai sužaidė. O čia tas momentas, po kurio rezultatas tampa 4-1. Baigėsi minutės pertraukėlės laikas. Dentinio matyti yra dar šiek tiek ramesnis. Nors finale atsipalaiduoti visiškai turbūt gali tik tai po finalinio šilpuko. Na, nebent rezultatas jau būtų gerokai prieš tai aiškus. Deividas Karpavičius, iš jo iškrapšto kamuolį tas pats Lukas Ksendžikas ir dar sugeba ir smūgiuoti iš poroko gudelių kojų. Mažiau nei 2 minutės liko žaisti pirmajame kelnie 4-1. Priminsiu, įvarčio autorius Vitinio, Vinicius Karvalio ir po to Kauno Žalgirį estafetę perėmė lietuviai, o būtent Deividas Reimaris bei Lukas Ksendžikas. Vilkaviškio Bruklino gretose rezultatą buvo išlyginęs Audrius Broka. Bruklino ataka. Karpavičius. Rodrigo, Gustavo, Karpavičius ir Rokas Gudelis. Geras ir perdavimas. Smūgis, bet Jordanas taip pat užsivedęs. Na ir šiandien matėme prie abiejų vartų epizodus, kurie baigdavosi vartininkų naudai ir vartininkai po tokio epizodų džiaugiasi ne mažiau nei kaip žaidėjai mušė įvarčius. Rodrigo. Gustavo. Vienas prieš du. Bandė tok vaizdžiai kalbant pralysti pro adatos skylutę. Na, pavyko bent tai, kad nebuvo prarastas kamuolys. Benas Buzevičius aikštėje. Vėl Gustavo. Buzevičius kairė koja į vartų plotą, bet atmuša kamuolį. Jordanas. Atėjo Beno Buzevičiaus smūgiai kairė koja. Matėme ir žemus, ir vakar du rezultatyvus perdamai bei vienas įvartis sukelia problemų varžoms, ypač jeigu tokiems dalykams nesipasiruošia. Minutė 13, dar vienas smūgis. Ir kamuolys
ir šiaip ne... Nepapuolė į vartus, kita vertus dar yra atiduodamas. O varžovams. Vitinio. Minutė. Liko žaisti pirmame kelnie. Aktyviai dabar prieš Vitinio žaidė Deividas Karpavičius. Nedaug trūko, kad būtų permes kamuolį. Vaskunovičius, Zagurskas, Jordanas, Vitinio ir Vinicius Karvalis. Kauno Žalgirio gretose kelnį baigė tie patys žaidėjai, kurie ir jį pradėjo. Vitinio. Prašokti Justinas Zagurskas. Beno Buzevičiaus šiame epizode nesugebėjo. Vaskunovičius. Vikurskas. Vitinio. Prieš Deividą Karpavičių, kairė koja, toks aštrus perdamas, bet na, uždaryti, pasiekti tą kamulį, lekinti gana aukštai, buvo sudėtinga. Bet nepaisant to, Vitinio iš esmės padėkoja už pačią mintį komandos draugui. Bruklinas dar turi 20 sekundžių, bet tas 20 sekundžių nėra lengva. Ne tai, kad suorganizuoti ataką, bet ir sureksti kažkokį pozicinį perimą į kitą aikštės pusę. Ir lab, kad Kauno Žalgiris, na, praktiškai viso pirmo kelnio metu stengiasi spausti varžovus jų aikštės pusėje, o Justinui Zagurskui vienas dalykas, kas šiame finale nesiseka, tai išnaudoti galimybės, nes pirmame kelnie kelis kartus galėjo Justinas pasiųsti kamuolį į varžovų vartus, bet to padaryti nepavyko. Aidi teisėjų švilpukai, skelbintis, kad pirmasis LFF Futsal taurės finalo kelnys baigėsi ir po pirmo kelnio arčiau taurės yra Kauno Žalgiris rezultatu 4-1 pirmaujantis prieš FK Brukliną. Komandos ir mes einam pailsėti, susitiksim už 15 minučių.
sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertus siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera jau vasario 25 dieną Sportimo arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas, radio centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas, radio centras. Nuobodu tu! Pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos! Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertus siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera jau vasario 25 dieną Sportimo arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas, radio centras. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis.
Futbolo radijas Radio Centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertus siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera jau vasario 25 dieną Sportima arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas Radio Centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Nuobodu tu! Pastatavę televiziją nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos! Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertus siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera jau vasario 25 dieną Sportima arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas Radio Centras. Grįžtame į Kauno sporto halę. Jūsų ekranuose matome einančius link aikštelės vidurio teisėjus. Na ir netrukus prasidės antrasis finalo kėlinys.
Ir kaip ir sakiau, atsisveikindamas po pirmos rungtynių dalies arčiau titulo, arčiau LFF futsal taurės, yra šiuo metu Kauno Žalgiris, rezultatu 4-1 pirmaudamas prieš Vilkaviškio Brukliną. Na ir jeigu įvertinus vaizdą, kurį matėme pirmame kelnie, tai turbūt reikia pripažinti, kad tas rezultatas pakankamai gerai atspindi įvykius aikštėje. Gal net sakyčiau, jei ne Bruklino vartininkas Titas Vitkauskas, galbūt jau intrigos šios dienos rungtynėse ir neliktų. Bet dabar dar neskubėsim taip teikdami. Bruklinas kovingas kolektyvas, manau, kad dar pasistengs pagadinti krauja Kauno Žalgiriui, na, bet viską įvertinus, tai turbūt labiausia, kas dabar gali sutrukdyti Kauno Žalgiriui, tai tik pačių nusteikimas. Matau naują veidą Bruklino gretose, na, ne visai naują, bet keičiasi vartininkai. Vietoj Tito Vitkausko vartus gins antrajame kelnie, bent nuo pradžių Adamas Vyraitis. Na, o kiti žaidėjai pakankamai gerai jau žinomi ir pažįstami. Bruklinas pradeda antrą kelnį tokia sudėtimi. Gintaras Šibirka, 8 numeris, 44. Rokas Gudelis, 10. Artūras Pečiulis, labai dabar sėkmingai sužaidžia prieš Vitinio. Ir 9. Rodrigo. Tuo tarpu Kauno Žalgiris. Jordanas, tas pats vartininkas, gina kauniečių vartus. Komandos kapitonas Justinas Zagurskas, numeris 9. Albertas Vaskunovičius, numeris 8. Vinicius Karvalio, numeris 7. Ir Vitinio, numeris 19. Iš šių žaidėjų jau du. Būtent Vinicius Karvalio ir Vitinio yra pasižymėję įvarčiai šios dienos rungtynės. Na, beje, šito komandos susitiko tarpusavį du kartus ir futsal A lygos reguliariam sezone. Ir tie susitikimai baigėsi identiškais rezultatais. 6-1 abu kartus laimėjo Kauno Žalgiris. Na ir toks paradoksas, o gal ir ne paradoksas, o čia perimtas kamuolys, galima žaisti, Gudelis, Pečiulis ir dar Artūrui reikėjo turbūt pasitraukti kamuolį labiau į kairę ir būtų galėjęs atlikti ar tai perdimą, ar tai smūgį, bet gerai sužaidė gynybą ir atsidūręs nelabai patogioje padėtė Kauno Žalgirio žaidėjas. Na, aš norėjau dar užbaigti mintį, kad tas rezultatas 6-1, kuris jau du kartus buvo užfiksuotas rungtynėse tarp šių komandų šiame sezone, jis gali pasikartoti. Tai reikia Kauno Žalgiriui įmušti dar du įvarčius ir nepraleisti nei vieno. Čia pirmą kartą Adamas Vyraitis įsijungia į žaidimą. Gudelis, Rokas dabar praranda kamuolį Vitinio. Vinicius Vitinio. Ir netikslus. Perdamas pabėgo iš tos zonos, į kurią rėdėjo kamuolys Albertas Vaskunovičius. Tuo tarpu kelis naujus žaidėjus leidžia Bruklino ekipa. Gustavo, Deividas Karpavičius irgi aikštė. Būtent link jo buvo dabar pasiūstas kamuolys. Ne visai tiksliai. Dvi minutės jau praėjo antrajame kelnie ir tos dvi minutės buvo pakankamai tokios ramios ir apylygės. Turbūt aštriausias momentas buvo tuomet, kai Bruklino žaidėjai perėmė kamuolį ir buvo atsidūrę 2-1 situacijoje. Dabar Bruklinas galės įžaisti kamuolį nuo kampinio. Benas Buzevičius aikštėje. Rodrigo, Deividas Karpavičius ir Artūras Pečiulis. Kauno Žalgirio tas startinis ketvertukas nesikeičia. Lengbeno Buzevičiaus nuo Vinicijaus. Kamuolys palieka aikštę. Ir šį kartą Bruklinas kamuolį ves iš užribio.
dar vienas Buzevičio smūgis. Skrieja į tą plotą, kur už vartų sėdi vaikinukai padarinėjantis kamuolius. Ir dabar jau Kauno Žalgirio ataka. Vaskunavičius. Vitinio. Vaskunavičius prieš Rodrigo. Štai toks smūgis iš po Bruklino Brazilo. Bet kamuolys praskirėjo pro vartų plotą. Audrius Brokas, vienintelis žaidėjas pasižymėjo šiandien įvarčių Bruklino naudai. Keičia Artūrą Pečiulį. Zagurskas. Vaskunovičius. Gerai, dabar sužaidžia Rodrigo. Bet nemažiau efektingai ir Jordanas ir iškart pabandė netgi atlikti rezultatyvų perdamą. Tačiau kamuolys paliko aikštės ribas. Vinicius. Vitinio. Vienu lietimu efektingai Vitinio, na, jeigu būtų gavęsis, nedaug trūko, kad labai efektinga kombinacija žaistų Kauno Žalgiris, bet atkreipčiau dėmesį, kaip Vitinio sugebėjo permesti Audrių Broką, na, ir iš karto susidarė labai pavojinga situacija prie Bruklino vartų. Tuo tarpu dabar besinaudodami proga keičia kai kurios žaidėjas Kauno Žalgiris, Lukas Endžikas aikštėje, permtas kamuolys, bet atsigulė ir tapo neįveikimą kliūtimi Vinicius, Endžikas, persipros dabar smūgis. Čia matom jau paskutinę atakos stadiją, aišku, žemas, jeigu būtų kamuolys perdėmas, tuomet Vitinio turbūt būtų nukreipęs kamuolį į varžovų vartų tinklą. Beveik 4 minutės sužaistos. Viraitis. Brokas. Rokas Gudelis. Prie jo keli Kauno žalgiriečiai. Nedaug trūko, kad būtų perėmę kamuolį. Čia Gintaras Čibirka priverstas dirbti gynyboje. Matome Bruklino kapitoną. Pirmasis, beje, kaip ir visai Bruklino komandai, pirmasis LFF futsal taurės finalas Gintarui. Ir aišku, norisi kiek įmanoma sėkmingiau jį sužaist. A, šalia buvo Dominikas Norkus šalia epizodo, ten parkrito Rokas Gudelis, tačiau teisėjas nusprendė ir turbūt pagrįstai, kad nebuvo ten pražangos. Nėra taip, kad salės futbole visai nebūtų leidžiamas fizinis kontaktas. Galbūt kažkada, kuomet buvo pradėtas kultivuoti būtent tas klasikinis salės futbolas Lietuvoje, teko dar ir pačiam šiek tiek pažaisti jį. Tuomet traktuotės būdavo kitokios ir čia tuomet praktiškai fizinio kontakto nebuvo iš vis leidžiama. Dabar viskas yra kiek kitaip. Nu, aikštėje matau ir Gustą Zenkovą. 16 numeris, tai pirmasis jo pasirodymas šiame finale. Jordanas. Iškart perdimas atgal, Audrius Brokas. Broko smūgį sugeria vienas iš Žalgirio žaidėjų. Čia kokia situacija ir labai toks aštrus ir protingas, sakyčiau, Gintaro Čibirkos perdimas, bet ten turbūt žaidėjų gausa baudos aikštelė neleido pasiūsti kamuolį Bruklino žaidėjui į Kauno Žalgirio vartų tinklą. Na, o Gusto Zenkovo pasirodymas, tai ženklas, toks pasitikėjimo ženklas. Dar rezultatas nėra toks jau, kad būtumėm užtikrinti Kauno Žalgirio pergalę, bet vis tik tai jaunas žaidėjas dabar aikštėje
kartu su, aišku, patyrusiais komandos draugais. Bučma. Sendžikas. Prasidėžti Lukui neleido iššokęs iš vartų. Adamas Vieraitės. Tomas Bučma, Lukas Sendžikas, Deividas Reimaris ir Gustas Zenkovas. Pirmame kelyje likdavo kažkuris vienas iš startinio ketvirtuko žaidėjų. Dažnai tas pats Vinicius likdavo žaidė šiek tiek ir Justinas Zagurskas. Čia turbūt bus kamuolys siunčiamas, norėjau sakyti, už aikštės ribų, bet vis tik tai išsaugo kamuolį Bruklino žaidėjai. Ir dabar gali būti kontrataka, bet šiek tiek pritruko perdavimo gal stiprumo. Zenkovas. Smūgiuoti jam neleidžia Rodrigo, tačiau bandydamas perimti kamuolį, tas pats Rodrigo ir prasižengė. Gustas Zenkovas uždirba savo komandai pražangą ir uždirba pražangą tokioj, sakyčiau, perspektyvioj pozicijoje. Albertas Vaskunovičius ir Justinas Zagurskas aikštėje, kartu su Lukas Sendžikas, Deividas Reimaris, o Mindaugas Grigaliavičius turi, ką pasakyti, savo auklėtiniams. Tuo tarpu Adamas Vieraitis užsiima tos vadinamosios sienelės architektūrą statymu. Įvartį skanduoja Kauno Žalgirio sirgaliai ir Bruklino žiūrovams tas nepatinka, pasigirsta švilpimas. Ir Lukas Sendžikas vėl puikus namų darbai, sužaista sienelė per trečią žmogų ir nedaug trūko, kad Lukas Sendžikas pasiūstų kamuolį į Bruklino vartus. Bet aišku, reik pagirti ir Bruklino žaidėjos gynyboje. Dabar nuo Beno Buzevičiaus galvos kamuolys paliko aikštę. Na, bet smūgiavo Deividas Reimaris ir beje vakar dienos pusfinalė prieš Vagatų Vilkus. Vieną panašų įvartį po kampinio smūgių iš oro Deividas pelnė. Dabar pabandė šiek tiek kitaip įžaisti kamuolį Kauno Žalgiris, bet ir vėl pavyko smūgiuoti į vartus. Kas yra irgi svarbu. Čia ranka atsistūmė, o ranka stūmimas yra traktuojamas kaip pražanga. Aišku, nematė Benas Buzevičius galbūt varžovo, tačiau tai nepakeičia teisėjo sprendimo ir aišku ir švilpuko. Dar priminsiu teisėjus, šiandien teisėjauja Dominikas Norkus iš Kauno, Mantas Pomeckis iš Panevėžio, trečiasis teisėjas Dovydas Švėgžda taip pat iš Kauno, teisėja laikininkė Deimantė Bikutė, Utena ir rungtynių inspektorius Arvydas Makarevičius Kaunas. Pičiulis. Perdavimo mintis buvo gera, bet šiek tiek per stiprus gavosi kamulio pasiuntimas ir Rodriko ten akivaizdžiai nebūtų spėjęs. Justinas Zagurskas. Vinicius Karvalio, Vitinjo. Netikslus perdavimas ir štai kaip kovoja Deividas Karpavičius, bet kita vertus Albertas Vaskunovičius. Laiku sugrįžo ir sutrukdė varžovui sukurti dar aštresnę situaciją Vitinio. Na, akivaizdu, kad kažkas nutiko turbūt Gustavo, nes nematome antrame kelnyje jo nematome aikštėje. Na ir Rodriko turi dirbti už visus komandos draugus. Dabar šiek tiek sėkmė. Nusišypso Bruklino žaidėjams. Jau nereikia bėgti, akivaizdu, kad nespės. Artūras Pečiulis, Rokas Gudelis grįžta į aikštę vietoje Beno Buzevičiaus. O Jordanas dabar vėl
atrodė, kad bandys žaidinėti kamuolį, bet ne, grįžta į savo poziciją. Voskunovičius, Zagurskas, Vitinio, geras perdamas Adamas Vėraitis. Na, čia jau kažkas panašu, kaip prie Tito Vitkausko vartų kildavo gaisrai labai dažni ir labai reguliariai pirmame kelnyje. Dabar teko padirbėti Vėraičiui. Perdamas į plotą, taip sakyčiau, atlikinėjo Albertas Voskunovičius, dar kartą Adamas Vėraitis reaguoja į Vinicijaus smūgį. Vėl buvo labai pavojingas momentas. Jeigu kelnio pradžioje tų momentų labai daug nebuvo, tai dabar jie kyla vienas po kito ir Vitinio puikiu smūgiu muša penktą įvartį. Čia jau Adamui Vėraičiui ką nors padaryti buvo labai sunku, vėl standartinė situacija, vėl įbėginė, na ir atrodytų tokie elementarūs perdavimai, bet svarbiausia, kad jie reikiamo stiprumo, reikiamo tikslumo ir tuo metu, kuomet įbėga į baudos aikštelę žaidėjas ir be tų kelių įvarčių, kurie įmušti panašių būdų, buvo dar keli momentai, kuomet tik Bruklino vartininkų žaidimas neleisdavo varžovams pelnyti tuo įvarčiu. Vitinio. Antrasis įvartis finale. Ir rezultatas tampa 5-1. Galima žaisti toliau. Jordanas. Zagurskas. Vinicijus. Gal Zagurskas pačiam aikštės kampe prie kampinio ten atžymos stovi Voskunovičius. Dabar pasikeitė vietom su kitais žaidėjais. Voskunovičius, Zagurskas, Jordanas. Zagurskas. Jordanas po truputį Kauno Žalgirio vartininkas artėja prie pozicijos, nu, iš kur galėtų ir pats smūgiuoti, čia klysta. Dabar Kauno Žalgiris, tačiau ta klaida nespė pasinaudoti Bruklino ekipą, juolab, kad aišku ir pavargo Bruklino žaidėjai gintis, dabar keičiasi daugumą jų, lieka tik Rokas Gudelis, o aikštė Audrius Brokas, Gintaras Čibirka ir Mindaugas Kasparas. Vinicijus. Vinicijus šalia vartų. Čibirka. Pasiekė kamuolį Vitinio. Išmušė jį už aikštės ribų. Vėlgi irgi toks atrodo nedidelis epizodas, bet ką reiškia tas dalykas, kuomet spaudžiantis varžovas, nors ir gal prarado poziciją, bet stengiasi prisivyti ir galų galę sutrukdo žaidėjui. Čia Vitinio labai efektingai norėjo pramesti kamuolį pro Audrių Broką. Gudelis. Dviese. Kauno Žalgirio žaidėjai atima kamuolį iš Roko Gudelio, o Vinicijus jau tokiu perdavimu pradeda Žalgirio ataką, kuri galėjo būti labai pavojinga, jeigu ne savo laikės Adamo Vėraičio iššokimas iš už baudos aikštelės. Iš baudos aikštelės ribų. Ir galėjusi baigtis pavojingai, netgi gal įvarčio ataka taip nesibaigė. Čia Audrius Brokas. Justinas Zagurskas neleido atlikti Audriui perdavimo savo komandos draugui, o situacija buvo gana perspektyvi. 9:22 liko žaisti antrajame finalo kelnyje. Na, jeigu
įvyktų toks nedidelis stebuklas, Bruklinas išlygintų rezultatą ir rungtynės baigtųsi lygiosiomis, tai būtų žaidžiami du pratesimo kelniai po 5 minutes, jeigu ir po to lygų baudinių serija, bet kol kas šis scenarius, taip pasakysiu, atvirai sunkiai yra įmanomas. Vėl aikštėje Gustas Zenkovas, 16 numeris. Jau antrą kartą šiandien jis pasirodo. Na ir kartu su Luku Sendžiku 11, Tomu Bučma 6 ir Davidu Reimariu 15. Geraitės. Patikrina savo komandos kapitono šoklumą. Ir sprendžiant iš to, kiek pašoka Gintarą Šibirką, tai tikrai Vilkaviškio rajono leidinį Santaka peršoka. Čia pavojinga situacija. Tomas Bučma, Reimaris, narbus smūgis. Smūgis, bet pataiko į vieną iš Bruklino žaidėjų. Ir čia dar atidėta pražanga, atrodo, Bruklino ekipai. Fiksuojama. Jeigu taip, tai trečioji pražanga. Bučma. Perdavimas ir Davidas Reimaris. Galva iš, na, iš netolimo atstumo. Tomas Bučma įsirašo į savo sąskaitą rezultatyvų perdavimą. Labai taip elegantiška tokia ataka. Perdavimai ir puikus atakos užbaigimas. Ten matau, kad Jordanas taip pat džiaugiasi, turbūt, na, aš taip tikiuosi, kad džiaugiasi savo komandos draugų epizodu. Rezultatas tampa 6-1, na ir sakiau, kad toks rezultatas susitinkant šioms komandoms šiame sezone yra ne tai, kad netikėtas. Ojei, kaip dabar klysta Davidas Reimaris, gauna geltoną kortelę ir tai yra antra geltona kortelė, virstanti raudona. Paulius Krakauskas, na, dabar 24-asis Bruklino numeris, toksai sėkmingas išėjimas, prasimetė kamuolį pro Davidą Reimarį ir Davidui Reimariui jau šios dienos rungtynės finalas baigėsi. O dabar minutės pertraukėlė, kurios paprašė Vilkaviškio Bruklino ekipos treneris Mindaugas Grigalevičius. Matėme gražius epizodus antro kelnio, matėme labai, na, dar pasižiūrėjau tą pakartojimą Kauno Žalgirio 6 įvarčio, tai na, labai gražus toks, elegantiškai viskas sužaista, tokie perdavimai ne per stiprus, nei per silpni, na, puikus epizodas, tiesa, beje, tą, ką pradėjo Lukas Hendžikas pernum, tiesa, po to epizode, kuomet Davidas Reimaris gavo antrą geltoną kortelę, tai būtent Lukas Hendžiko, turėjo įtakos ir Lukas Hendžiko per silpnas perdumas, kurį permė Paulius Krakauskas, o dabar Bruklinas turi kiekybinę persvarą, ją turės 2 minutes, jeigu, aišku, per tą laiką vilkaviškiečiai neįmuš įvarčio. Ir matau, kad dabar jau esant kiekybiniai persvarai aikštėje Bruklino gretose pasirodė Gustavo. Gintaras Šibirka, Audrius Brokas, Benas Buzevičius ir Gustavo. O čia kalbu tik apie aikštės žaidėjos. Prieš juos žaidžia Albertas Voskunovičius, Lukas Sendžikas ir Vitinio. Aišku, dar ir vartininkas. O vartininkas pasikeitė. Kauno Žalgirio ekipoje Ernestas Macenis dabar
stoja ginti savo vartų. Pirmasis numeris. Brokas. Gustavo dešinian. Įsidėsto dabar Bruklino žaidėjai. Brokas čia pabandė Gintaras Čibirka, panašiai kaip Tomas Bučmas, surasti savo komandos draugą. Baudos aikštelį permetinio vartininką, bet tikslumo pritrūko. Tiesa, dabar jau Kauno Žalgirio žaidėjai neilgai buvo su kamuoliu. Keičiasi ir jų trejetukas. Tomas Bučma, Justinas Zagurskas ir Vinicius Karvalio. Gustavo. Čibirka. Prarado kamuolį Bruklinas, kontrataka. Vinicius Karvalio kabinamas. Pažįsta prasižengęs Audrius Brokas, gauna geltoną kortelę. Tam nelabai ir prieštarauja ir Bruklinas atrodo ketvirtą kartą pažeidžia taisyklės, su tarpu Kauno Žalgiris tą padaręs antrame kelnėje vieną kartą. Na, štai, kokia staigi kontrataka, Vinicius Karvalio ten pabėginėjo nuo varžovo. Na ir trys Kauno Žalgirio aikštės žaidėjai bandys dabar išnaudoti savo galimybę. Beje, vėl skirtingi žaidėjai. Augustas Zienkovas, 16-asis numeris Vitinio ir komandos kapitonas Justas Zagurskas. Labai įdomus įsidėstymas. Ernestas Macenis, galbūt jis dar pasijungs į ataką, bet ne. Štai toks sumanimas, šiek tiek priblokavo Vitinio gine, na, toks sumanimas, o Gustas Zienkovas turėjo smūgiuoti, vienintelis, kas nepavyko, tai smūgis į vartus, tuo tarpu Bruklinas dar bando išnaudoti tą kiekybinę persvarą. Gintaras Čibirka prieš Macenį, Audrius Brokas, ne, ir šį kartą nepavyko. O Dentinio, tiesą sakant, labai po tokios kiekvienos tokios atakos keičia žaidėjus. Čia Adamas Viraitis greit įvedinėja kamuolį. Čibirka. Buzevičius. Buzevičius, Čibirka, Karpavičius ir Audrius Brokas. Prieš Sendžiką, Vitinio, Albertą Voskunovičių. Šešios minutės liko žaisti antroje rungtynių dalyje. Jau yra ketvirtas žaidėjas. Kiekybinės persvaros Bruklinui išnaudoti nepavyko. Brokas nesustabdo Audrius Kamolio. Atsiprašau komandos draugų ir keičiasi žaidėjai ir Bruklino ekipoje. Paulius Krakauskas aikštėje, na, pirmasis jo pasirodymas labai sėkmingas buvo, išprovokavo geltoną kortelę, na, čia puikiai apsigina nuo Vitinio ir Vitinio irgi, na, tarsi padrasindamas varžovą, padėkoju už gražų epizodą. Justas Lasevičius, 16-asis numeris, taip pat aikštėje, kartu, kaip minėjau, Paulius Krakauskas, Artūras Pečiulis ir Deividas Karpavičius. Smūgis, kurį sugeba atlikti Artūras Pečiulis. Iš nelengvos situacijos, iš nelengvos pozicijos, bet pasiuntė kamuolį link tolimo virpsto, tik tai vartų plotą, aišku, buvo sudėtinga pataikyti. Zagurskas. Vitinė dabar siunčia kamuolį į užribį ir pasinaudodamas proga keičiasi su Vinicium Karvalio. Išmuša kamuolį Paulius Krakauskas, gal net norėjo tokį tolimesnį perdavimą atlikti Artūrui Pečiuliui, bet nepavyko. Na, matome Dentinio, beje, pasinaudodamas progą, nu, vis tiek noriu pristatyti ne tik vyriausiusius trenerius, apie juos mes dažniausiai ir paminime
komentuodami ir ne vieną kartą, bet ir trenerių štabo narius asistentos, tai Bruklino ekipoje Mindaugui Grigalevičiui padeda Almantas Doreika, Šarūnas Litvinas, Mindaugas Dubauskas, na, jie turi savas pareigas, bet gal jų jau ir nevardinsiu, aišku, yra ir komandos rėmėjų, ir sirgalių, jų visų irgi neišvardinsiu, bet lai būna vis tiek, lai būna padėka. Ir jiems, tuo tarpu Kauno Žalgirio trenerių štabas šalia Dentinio dirba Edvinas Alimkinas, Arsenijus Buinickis, fizinio rengimo treneris Kleiberas, kaip dabar originaliai praleido kamuolį Adamas Veraitis, bet spėjo ten jį pasaugoti gynės. Gynėse terapeutai Kasparas Bačelis, Jeva Ivanauskaitė. Taigi tie dabar tie žmonės, kurių paminėjau, irgi yra svarbi kiekvieno kolektyvo dalis. Gal ne tokia matoma, bet be jos irgi komandos turbūt egzistuotų sunkiai. Čia Luko Sendžiko solo bandymas įveikti varžovų vartininką, bet nepavyksta. Nors atrodo, kad nedaug ir trūko. Improvizuoja kartais ir Bruklino žaidėjai. Karpavičius, oi, koks perdamas netikslus. Lukas Endžikas neleidžia jam įmušti Adamas Vieraitis, o čia Justas Lasevičius prasižengia. Ir geltoną kortelį. Davidui Karpavičiui. Už ką? Už turbūt už emocijas, už nesutikimą suteisėjo sprendimais. Tuo tarpu minutės per traukėlės prašo dabar, man atrodo, Dentinio. Na, bus turbūt parodytas tas epizodas. Čia matome prieš tai buvusį epizodą, kuomet trys žaidėjai bandė įžaisti ir gana taip įdomiai žaidinėjo kamuolį. Čia Luko Sendžiko bandymas, kuris nepavyko. Ir tas rezultatas, jau mano minėtas 6-1, kol kas taip atkakliai laikosi. Ir tikimybė, kad ir trečiosios rungtynės baigsis tokiu pačiu rezultatu tarp šių dviejų komandų, nors jie negali būti automatiškai, matematiškai didelė, negalėjo būti prieš šias rungtynės, dabar po truputį didėja. Aišku, dabar Kauno Žalgiris turi standartinę situaciją, pavojingą varžovų vartams. Ir rezultatas gali po šios situacijos į žaidimą ir pasikeisti. Daug žmonių, na, du salės futbolė, tai yra daug. Senelė Adamas Vieraitis taip pat stoja trečias. Ugnius Zenkovas prie kamuolio, bus perdavimas ir štai toks. Perdimas Voskunovičiui atrėta atgal ir vėl Gusto bandymas, smūgiuoti. Čia Gustas Zenkovas buvo 16 numeris. Ir dabar jau keičiasi žaidėjai, Macenis. Prie Kivitinio. Zagurskas labai gražiai kamuolį palieka Vinicijusui ir pastarasis galingui smūgiuoja, bet Adamas Vieraitis. Na, šiandien Vilkaviškio Bruklino vartininkai, nepaisant to, kad rezultatas yra 1-6, jie abudu nusipelnė gerų žodžių, nes padirbėti teko abiem, sakyčiau, taip nevaikiškai, o vyriškai. Voskunovičius keičia pozicijas aikštės žaidėjai. Dabar ir Ugnius Zenkova, 5 numerį matome aikštėje. Na, tarsi prišaukiau aš jį. Brolį pavadinau Ugniaus vardu prieš tai buvusiam epizode, bet dabar jau ir 5 numeris yra aikštėje.
O čia bandymas prasiveršti, kurį atlikinėjo Albertas Voskonovičius. Vaisių nedavė. 2,5 minutės liko žaisti šių metų, na, drįžtų jau taip pasakyti, LFF futsal taurės turnyre iš viso. Būtent tiek skiria Kauno Žalgirį nuo titulo. O kaip Gintaras Šibirka kokį perdėmą atlieka, tie, kas pirmą kartą mato, galbūt ir šiek tiek nustemba, bet man jau tokie Gintaro triukai neįprasti, galima sakyti, taip. Nu, Žitkauskas pasirodo aikštėje Kauno Žalgirio ekipą. Dabar jau Dentinio drąsiau leidžia ir jaunesnių žaidėjus, tuos, kurie mažiau gaudo žaidybinio laiko ir pirmenybėse, ir taurės rungtynėse. Ir dabar aikštė, pavyzdžiui, irgi matome ir Nojo Žitkauską, ir Lugnių Zenkovą. Jiem, aišku, padeda Lukas Sendžikas. Labai techniškai bandė į tolimą į kampą. Puikus Vinicijaus Karvalio perdėmas, bet vartai čia, aišku, mažesni nei kad didžiajame futbole, ir pataikyti tokioje situacijoje nėra lengva. Jolab, kad vartininkas laiku iššoko ir taip pat sumažino Luko galimybės šiame epizode. Žitkevičius. Žitkauskas, atsiprašau. Tomas Bučma. Vieno Žitkauskas pernai metais atstovavo būtent Vilkaviškio Bruklino ekipai. Bruklinas dabar į žaidinę sužybė ir tai yra gan nebloga proga. Vėl Benas Buzevičius įsibėgėja. Dabar štai taip, įžaistas kamuolys perdavė kamuolį Audriui Brokui. Pastarajam smūgiuoti į vartus nepavyko, bet po to sėkmingai sužaidė Audrius gynyboje. Ir dar viena Bruklino ataka, Broko perdavimas. Smūgis Gintaras Šibirka. Na, manau, kad iš 10 panašių situacijų, kokiuose 7 būtų pasiuntęs kamuolį į varžovų vartus. Šį kartą to padaryti nepavyko ir čia iš karto Kauno Žalgirio ataka. Tomas Bučma ne visai sėkmingai sužaidė paskutinį atakos stadiją. Liko 36 sekundės, rezultatas 6-1. Mindaugas Grigaliavičius dar nori matyti, kad įmuštų bent vieną įvartį jo auklytiniai. Adamas Viraitis jau varžovo aikštės pusė. Apie 20 sekundžių lieka ir labai panašu, kad tas 6-1 rezultatas ir liks šios dienos rungtynėse. Jeigu dar atkrintamosiuose varžybose susikirs Bruklino ir Kauno Žalgirio keliai, tai bus iš karto galima turbūt rašyti rezultatą 6-1 Kauno Žalgirio naudai. Aišku, juokauju, su tuo turbūt nesutiks Bruklino žaidėjai. Čia ataka, vis tik tai 2-6 Audrius Brokas. Audrius Brokas galų gale ne iš pirmo bandymo, bet iš antro, likus 9:08 po Gintaro Čibirkos perdavimo siunčia kamuolį į Kauno Žalgirio vartus. Na ir iš tikrųjų, aišku, sukelia džiaugsmo bangą tribūnose. Na ir turbūt labai graži pabaiga. 2-6, ne 1-6. Bruklinas įmušė 2 daugiau įvarčių Kauno Žalgiriui nei kad įprasta. Džiaugiasi ir Kauno Žalgiris, ir kodėl sakiau, kad graži pabaiga, kad ir Bruklino palaikantys ir galiai, o jų čia Kauno sporto galiai yra dauguma, gavo progą pasidžiaugti paskutiniam rungtynių sekundėm. Tokia iš tiesų šauni pabaiga.
Na ir rezultatą matote. Taurės nugalėtojai aiškus. Jie iškovojo, kaip ir dauguma turbūt tikėjosi, Kauno Žalgiris. Ir dabar, aišku, komandos sveikina, čia tokia tradicinė, po kiekvienų rungtynių tradicinė ceremonija, aišku, bus ir ne visai tradicinė ceremonija, ir mes dar transliacijos nenutraukėme, ir tuoj bus įteikiami apdovanojimai. Iš pradžių tikriausia antrai vietai, po to taurės nugalėtom, taurės triumfatoriam. Aišku, pažymimi bus ir teisėjai, ir rungtynių inspektorius, taip kad tęsime savo transliaciją. Dabar gal mano komentarų bus nedaug, arba jų iš vis nebus, tiesiog pastebime, kas čia vyksis. Aišku, čia dar žmonės, kurie turbūt irgi nusipelnė ir taurės, ir medalių, Vilkaviškio, Bruklino sirgaliai. Ne visi čia tikrai, bet jų buvo beje šiandien ir vienoj, ir kitoj. Kauno sporto halės tribūnoj ir be abejo matote įvairiaus amžiaus, įvairių šukuosenų, įvairių tatuiruočių. Ten mačiau ir Gintarą Krakauską, Pauliaus Krakausko tėtį, linkėjimą jam, teko kartu žaisti, atstovauti Vilkaviškio rajono sporto mokyklą. Praktiškai esame vienos kartos. Smagu, kad Gintaro sūnus taip pat žaidžia futbolą. Na ir aišku, smagu, kad abi komandos turi savų gerbėjų. Aš dabar matome dešiniame ekrano kampe Brukliną dėkojantį savo gerbėjams, o čia Kauno Žalgiris, jie irgi turi savus gerbėjus visai netoli mūsų. Šiandien beje sėdėjo ir vienos, ir kitos komandos, kaip supratau, Igno Raštučio artimieji, šalia Kauno Žalgirio žaidėjo Luko Sendžiko tėvai ir mačiau ir dukros. Žodžiu, smagu. Smagu, kad toks turnyras tampa tikra švente. Ir mes su jumis tapome tos šventės dalimi. Na, o dabar jau artėja oficialios ceremonijos. Kauno Žalgirio ekipa beje pasipuošė specialiai pagamintais marškinėliais. Dentinio irgi turi ką pasakyti vienam iš mažųjų Kauno Žalgirio komandos dalyvių. Manau, kad ten yra kažkieno iš komandos žaidėjų vaikai. Matau, Lukas Sendžikas tokią malonę naštą, kairė ranka pasilaiko savo jaunesnę dukterį. Na, smagu. Šventės yra ne tik futbolininkams, šventės yra ir jų šeimos nariams, artimiesiams draugams. Beje, dar kalbėdamas apie šios apdovanojimus, dar pasakysiu, kad turbūt nematė transliacijos metu, prieš rungtynes buvo apdovanoti Lietuvos futzal 16-mečių čempionato prizininkai. Ten trečią vietą laimėjo, tikiuosi, kad nesuklysiu, bet jeigu atmintis nepaveda, tai Naujosios Akmenės komanda, antri buvo Nemenčinė, Vilniaus rajono ekipa, o šalies čempionai U16 grupėje tapo Klaipėdos Sirijos. Bet jie gerai ten prisimenu, kad turbūt ir gal galėčiau pavadinti jungtinį Palangos Klaipėdos komandą. Bent jau apdovanojimus, kai kuriuos individualius atsiėmė tos komandos treneris, vadovas Marcelis Blasanovas. O dabar tokia graži tradicija, tokia savotiškas koridorius, nu, pro kurį turi praeiti ir viena praeis ir kita komanda, savotiška pagarba varžovams. Federacijos ir Salės futbolo asociacijos viceprezidentą Remigijų Daugėlą. Labas, mentai!
oficialus asmenys įteiks apdovanojimus Karolis Dieninės ir Remigijos Daugėla. Kaip ir sakiau, teisėjai. Inspektorius Arvidas Makarevičius, laikininkė Deimantė Bikutė, Dovydas Švėgžda, Mantas Pomeckis ir Dominikas Norkus. Aišku, teisėjai kaip visada, jie labai tvirti žmonės ir girdėjot patys, kad šiek tiek ir švilpimo buvo, greičiausiai iš Bruklino sirgalių pusės, bet čia toks daugiau, sakyčiau, iš įpratimo. Švilpimas šiaip didelių. Buvo klaustukų, gal ten keli momentai tokie ne visai aiškus, bet didelių pretenzijų tikrai neturėtų turėti komandos teisėjams ir neteisėjai lėmė šių rungtynių nugalėtą. Vilkaviškio Bruklinas. Pernai buvo ketvertė, o šiemet finale ir Vilkaviškio Bruklinui tai be abejo didžiulis pasiekimas, šaunuoliai kovojo kiek galėjo, atskiri sveikinimai Audriui Brokui, pasižymėjusiam LFF futbolo taurės finale dubliu. Ir aišku, labai džiugu už perspektyvų jaunuolį Gintarą Čibirką, kuriam tai pirmasis finalas, bet labai tikiuosi ne paskutinis. Mindaugas Grigalevičius, irgi Šarūnas Litvinas jūsų ekranuose, teko kalbėti ir su Mindaugu, ir su Šarūnu prieš rungtynes, tai Mindaugas kažkaip pastebėjo, kad gerai jau, kad mes esam čia. Ir tai tikrai patvirtino, vakar buvo labai sunkus pusfinalis ir beje dar naudodamasis proga, noriu dar kartą pagirti ir pasveikinti Radviliškio ekipą su puikiu pasirodymu vakar jiem. Labai nedaug trūko iki finalo. Na, o šiandien Bruklinas kovojo kiek galėjo, bet kai žaidi prieš šalies čempionus ir prieš ryškius sezono lyderius, turbūt to mažai norint juos įveikti, reikia gerokai šoktelti virš savų galimybių ir dar turi būti viena sąlyga, kad turėtų sėkmė nelydėti Kauno Žalgirį. Dėkoja sirgaliai, be abejo, labai smagu, kuomet taurės finale žaidžia tokia komanda, kuri turi savo sirgalius, triukšmingus sirgalius ir dar noriu pasidžiaugti, kad tokių komandų daugėja. Jeigu tie, kas sekat futsal čempionatą, žino, kad Vilkaviškis pasižymė tokia labai aktyvių palaikymų Akmenė. Šaunuolė irgi Akmenės kraštas ir gerai žaidžia ir tas atsispindi ir tribunose taip pat puikus palaikymas garsus vakar. Radviliškio organizuotas buvo palaikymas, nepaisant nemažo atstumo, buvo netgi konfeti lietus Radviliškio ekipos spalvomis Gargžduose, nors Gargždų ekipai nepavyko šįmet patekti į atkrintamąsias rungtynes, bet irgi ten futbolas yra mylimas ir į futbolą ten yra einama. Na ir tikiuosi, kad ateityje tų tokių komandų su tokiais palaikymais tik tai daugė. Apdovanoti Vilkaviškio Bruklino žaidėjai, o dabar aišku Jupiterių šviesos. Ir Vitinio. Vitinio yra skelbiamas naudingiausias rungtynių žaidėjas, finalo žaidėjas, MVP, visaip galima vadinti. Ir be abejo, Vitinio buvo vienas iš esminių faktorių nulėmusių ir finalo, ir apskritai turnyro likimą. Tradicinės fotosesijos. Aplodismentai Vitinio. Ir nugalėtojai. Kauno Žalgiris.
Vardinami ir visi žaidėjai. Nesunku ir man pavardinti. Vartininkas Jordanas, Vinicius Carvalho, Albertas Voskunovičius, Justinas Zagurskas, Vitinio jau minėtas nekartą, Ernestas Mecenis, Vilius Leibenka, Ugnius Zenkovas, Tomas Bučma, Lukas Endžikas, Noja Žitkauskas, Deividas Reimaris, Gustas Zenkovas, komandos trenerių štabas Dentinio, Edvinas Alimkinas, Arsenijus Buinickis, Kleiberas, Kasparas Bačelis, Jeva Ivanauskaitė, na ir komandos vadovas, kurio šiandien nėra, jis dabar kitam, netgi pusrutulį mano žiniomis, Darius Gurskis. Sveikinimai ir jam. Na ir mūsų, vėlgi, turnyras baigėsi, bet sezonas dar ne. Mūsų laukia, tikiuosi, įdomios atkaklios atkrintamųjų kovos, kalbu apie futsal A lygą ir jau kitą savaitgalį tos kovos prasidės. Tie, kas nori pažiūrėti, kada jų mylimos komandos, mėgiamos komandos žais, yra informacija tiek puslapyje futsal.lt, tiek Lietuvos futbolas LT. Taip kad ir šias dvi komandas, ir kitas šešias mes dar pamatysim. Justinas Zagurskas su savo atžala. Taip pat gauna sūnus Beros medalį. Fotosesijos, džiaugsmai, šampano, aišku, čia nerodysime, jo turbūt tikrai bus. Matau Luko Sendžiko abi dvi dukrelės. Na, smagu, smagu dalyvauti tokiai šventėje. Na, o jums dėkoju už jūsų dėmesį ir šią gražią čempionišką melodiją mes jau atsisveikiname. Šias rungtynes komentavo jums Naglis Miknevičius, dirbo šauni Zoom TV transliacijos komanda. Džiaugiamės ir sveikiname Kauno Žalgirį, džiaugiamės dėl jų pergalės. Galbūt šiandien kauniečiai už kelių valandų dar turės galimybę švęsti. Kalbu apie kitą turnyrą, Karaliaus Mindaugo taurę, krepšinį. Ten Žalgiris žais prieš Lietkabelį didžiajame finale, o mes jau savo transliaciją baigėme. Geros jums dienos ir iki kitų susitikimų.
sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertus siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera. Jau vasario 25 dieną Sportima arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas, radio centras. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas, radio centras. Nuobodu tu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos! Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Top Sport LFF Superturė pradeda naują Lietuvos futbolo sezoną. Sezono premjeroje dvi komandos pernai sukūrusios filmų vertus siužetus. Lietuvos čempionai Panevėžys ir sensacingai LFF taurį iškovojusi Vilniaus rajono Transinvest. Kuri komanda naują sezoną pradės laimėdama trofėjų? Futbolo sezono premjera. Jau vasario 25 dieną Sportima arenoje Vilniuje. Bilietus platina kakava.lt. Futbolo radijas, radio centras. Vytis. Daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis.
Futbolo radijas Radio Centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Rulė.